Labai diena, su jumis kanalas Tarot Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas poniai A. Ir jūs, ponia A, norite paprašyti runų pagalbos tam, kad galėtumėte atsikratyti praeities. Negatyvios praeities, kuri jums trukdo kurti ateitį. Runų formulė jums yra sudaryta kaip malūnėlis besisukantis, kuri išvalo ir sugriauna visus negatyvias įtakas susijusias su praeitimi, kad praeitis jūsų daugiau nepersekiotų ir kad mąstytumėt šviesiai, pakeitusi būtumėt savo mąstymą, o kai mėgins brautis į mintis, vėl prisiminimai ir negatyvas, šita runų formulė griaus, apsaugos ir atmuš visą tai. Tokiu principu veiks formulė ir padės jums apie metus laiko. Taigi, šis video jums yra įrašomas tam, kad jūs matytumėte, kad runų magijos ritualas jums yra atliktas pagal jūsų užsakymą ir pageidavimą. Veiks be pakenkimo man, jums ir visiems geros valios žmonėms. Dėkoju Odinui ir su jumis buvo kanalas Tarot Akys.